Sveiki, iškovota labai puikiai pergalė. Visų pirma, reikia pasveikinti visas moteris su moters diena ir šitą pergalę skiriame būtent joms, ypač klaipėdietėms. Labai nuostabu. O kas liečia žaidimo planą, gan neblogai tvarkėmės gynyboje, išskyrus atkovotus kamuolius. Net 24 paėmė Šiauliai. Aišku, gal trūksta kažkiek tos jėgos po krepšiu, bet, kaip ir sakau, gynybos planas gan neblogai viskas. Ir buvom pametę kažkiek iniciatyvą, šiaip gerai kontroliavome varžybas ir to pasiekoje Šiauliai kažkiek grįžo į varžybas. Bet paskui vėl susitvarkėm su disciplina, ypač puolime, ir iškovojom puikią pergalę. Dėkojame klausimai. Kaip jums treneri tas skaičius 10 blokų rungtynėse? Geras skaičius, malonu, kad Gytis nudžiugino tokią gynybą. Iš tikrųjų, jis turi potencialą šitą gynyboje, gerai jaučia šitas dalykus ir to pasiekoje padarė tą 10 blokų. Jums pačiam teko mokytis žaidimo paslapčių iš Antano Sireikos, dabar kaip treneris jūs stojat prieš jį, kaip tas jausmas? Kaip tas jausmas, kaip pamatai trenerį po 20 metų priešai save, tai įdomus jausmas. Nieko, tiesiog dirbi savo darbą, o sentimentai po darbo. Viskas normaliai. Tomas Delininkaitis šiandieną nežaida, galbūt vėl čia tos tam tikros sveikatos problemos? Turi jisai sveikatos problemų, paskutinė prieš 2 dienas vėl per treniruotę timtelėjo tą patį šlaunį. Sunkiai jiems sekas atsigauti po tų dramų, bet po biškį įeidinėjo į visą rikiuotę. Klaidas Metrikis pačioje rungtynių pabaigoje pasirodė aikštelėje. Kaip jums tos akimirkos jo turbūt žaidėjas ir pats gan jaudinas? Ar jaudinas ar ne, reikia klausti jo, bet man džiugu, kad pavyksta kažkiek įvesti jaunus žaidėjus į visą žaidimą. Rezultatas leidžia šitą daryti, tai visada tą darysime ir stengsimės kuo daugiau jaunimo įvesti į tą reikalą. Aš mačiau per treniruotės, kad nelabai žmonės gaudos yra ir naujokai, arba sakysim, pastumėm pozicijos šiek tiek. Tikiuos, visada tikiuos, kad sužaist ir yra jau sužaidę, sakysim. Bet viskas taip greit nesigauna. Neužsifiksavo, kai tokioje vietoje ir tokioje turėtų būti. Tai rezultatas dėsningas. Klausimai. Kokių pliusų galima išvelgti šiose rungtynėse? Galbūt gera kova dėl atšokusių kamuolių būtent puolime? Bet jie davė kitą, kiekviena lazda turi 2 galus, jie davė kitą. Neptūnas davė 10 blokų. Todėl, kad mes atsikovojom tos kamuolius, bet mes naudos išpiešėm, sakysim, atkovojom ten 20 ar kiek kamuolių puolime, labai gražu, bet naudos išnaudojom kaip iš kokių 3 atkovotų. Tai gerai, kad kaunasi, bet man norėtųsi, kad kautųsi žmonės daugiau jungdami galvą, ne tik rankas ir kojas. Šiandien Dysonas žaidė pirmoje rungtynių pusėje, po to iš tos rikiuotės rotacijos iškrito. Kokios priežasys? Pramušė jam akį, jis ten veržėsi vieną kartą įeina, aš paskui žiūriu, ne, nėra, jis vėl pas tą daktarą, sakau, tai kas čia dabar darosi, tai negali žaisti, išleidau kitą. Paskui pamačiau, kad ir šitas naujas vaikiukas, mūsų Eimantas Angevičius, pataikė porą metimų. Galvoju, užteks tos rotacijos. Mantvydas Žukauskas man nesugadino žaidimų, ten daugiau iš savų buvo. Taip kad dar tegu pasimoko, jis naujokas. Tai galbūt tos jaunesnius krepšininkus planuojate vis taip labiau įtraukti į žaidimą? Čia nereikia planuoti, gyvenimas verčia ir aš labai norėčiau, kad daro pažangą kažkiek, tai negali žaisti visas rungtynės, bet išeina. Aš kaip sakiau, išeini 5 minutės, kur 5 minutę išeini, tu kažką tai turi padaryti naudingą, tu apsiginsi, tu tą padarysi, taip kad jie tegu džiaugiasi, kad turi tokį šansą ir tobulėja.